Na, privačiam aušvice aš nesu laukiamas, tik išspyrė mane, tai reikia išvažiuoti. Ну-ка, pradžiai atvarė du bahuriukai, vyrukai du atvarė, paaiškinau, sakau, čia vieną naktį permėtas, sako, okei, po 20 minučių atvarė kiti du, tipo security, sako, mums bosas sakė, kad tau čia negalima miegoti, čia įmonės teritorija, turi išeiti. Sako, mes tau parodysim, kur galėtų miegoti. Sakau, vienodai man, jūs kur parodysit. Sakau, važiuoju link kito miesto. Tai viską susipakavau. Ir ką, vėl į kelią. Nu, jau turiu 20 kilų. Jo. Biški toks mieguistas. Po 11:15 jau. Nežinau, kiek dar minsiu. Už 20 kilų miestas. Tai gal jį praminsiu. Susirasiu kažkur. Būtų gerai kažką su stogeliu. Tai galėčiau tiesiog įsitraukti mieguišį kilimėlį ir pasnausti kelias valandas. Nežinau, kaip seksis. Nusipirkau bandelių. Užkaldau. Tai užkart geriau. Nes jau biškiai kankino alkis. Kažkoks kanalas. Medžiotojai laksto. Nežinau, ar tenais normalūs ginklai ar orinukai. Žodžiu, čia važiuoju tuo kanalu jau. Principė kokius gerus 20 kilų. Dabar jau tram 3 turiu. 50 minutės po 12. Ir ką žinau. Čia vieną kitą tokį tiltelį pravažiuoju. O už jo pagal mapsus. Tokie kaip ir laukai. Gal ir variantas būtų. Tų tiltelių nėra daug. Nu, galiu pabandyti pasidaryti. Pasistatyti ant palapinę. Nes ką, dabar dar čia nais koksai 10 kilų ir viso pasieksiu aš Lumajangai. O šitas kanalas toks visai smagus atrodo, biškiai atribojantis. Šiaip nostalgija Olandijai, Prancūzijai, Anglijai. Ten daug kanalų. Nu, bandau. Gal kažkas matysis. Jei ne, tai toliau važiuoju. Nu, čia tokia lūšnelė, ką žinau, čia biški plotai yra, čia biški plotai viskas, paskui prasideda laukai, dar termitų čia yra, nelabai. Blia, matyt, trimita kaip perzisino. Žiauriai kanda. Nežinau. Neapsisprendęs, ką daryti. Nu, čia gal biški sausiauta žemė tokia. Galėčiau čia pasistatyti šiaip. Nu vsio, įlindau. Įsimušu uodus, pamiegu iki kokių 5, dabar jau pusė 1 ir žadu toliau. O tai 5 ryto atrodo. Eismas nesustojo. Kai važiuoja, tai važiuoja. Niekas netėjo, niekas nepatikrino, niekas neišspyrė. Gerai. Na, bent rytas gražių vaizdų padovanojo. Va, ugnikalniukas, manau. Nežinau, reikia ant žemėlapio pasižiūrėti. Turėčiau ir Bromą pravažiuoti visai netoli. O, tai dabar pusvalanduką dar pagaliau, tuoj 6. Tai žodžiu, kažkaip pagalvojau, kad turbūt net neverta to vamzduko laikyti, nes jis tiek sudaro problemų prakišant. Nes čia, nu žodžiu, manau tiesiog geriau tą vietą suglaust, apsukti izoliaciją. Aišku, tas kampas visą laiką toksai ir liks. Bet niekas nieko neplėšys, nebus aštrių briaunų ir viskas. Nes aš taip palapinę pastatyti galiu. Ir visai normaliai pasistato. O tas vamzdukas tai, nes daug jėgos labai tenais toj vietoj yra. Ir ant tiek laužimas, kad tas vamzdukas turi būti labai tvirtai laikytis ir nesislankioti. O kad tvirtai laikytis, turi daug izoliacijos klijuoti, nes kitaip nuslysta, o kai daug izoliacijos neprakiši. Tai neverta, ta prasme šitas vamzdukas nepritaikytas tokiam lūžimui tokioj vietoj. Tai geriau be jo nuimsiu ir dasibaigs kelionė be jo. Ir seriamų ugnikalnis pupsi. Gražiai atrodo visai. Nes čia yra seriamų, o toje pusėje šalia visai yra Bromo. Galvau gal Bromo, bet jisai mažesnis. O šitas toksai jau gražesnės formos. Jau antrą debesį išleido pelenų. Nice. Važiuoju, žiūriu, o srovė didelė. Paskui žiūriu, fūrai kritus. Ne šiaip tenais fūro, ta statinė, kur vežo naftą ar dar kažkokius dujas suskystintas. Damn. Čia moteriškė rūbus plaunasi. ten toliau irgi. Eina sau. Žiauriai. Jo. Ir sugebėktų man taip nuvažiuoti. Čia turbūt nieks neketina ištraukti to vilkiko. Stovės amžius. Tai va. Indonezija. Vienareikšmiškai šitas kadras su vilkiku upėje, kanale yra požiūris į jų ekologiją. Va šito vaizdo užtenka ir viskas. Čia jau pasako visą jų požiūrį į ekologiją. Lemba, žiauriai gražiai pupsi jisai. Kokį trečią ar ketvirtą kartą. Tai periodiškai. Verta užkopti. Dažnai, kad tikrai pamatysi biškį pelenų. Nice. Jau valgyt noriu. Tai kažkur pavalgyt. Bet rytais daug kas nedirba. Tai nėra lengva rasti. Radau čia vieno staliuko crispy chicken, crispy sauce fried chicken. Buvo reikstotinės viskas, skrandis burzgė, plus galvoju vlogą susimontuosiu. Tiesiog ramiai prisėdau. Ilga diena šiandien, nuo nakties. Ar ne? Jo. Pavalgiu biškį vištienos, iškart geriau. Oh my fucking god. Va žmonės, kokias yra ugnikalnių pasekmės. Eik tu savo. Tai važiuoju. Ir taip kažkaip ne tokia aplinka, kokia turėtų būti. Eik tu savo. Nušluota ir paskandinta. Bet čia panašiau, kad būtų potvinio. Žinoma, ir karščio, nes viskas nusvilė. Bet taip, kaip matau, kad yra namai paskendę, tai panašiai būtų, kad buvo nuošliauža. Čia irgi namas va, užpiltas. Eik tu savo. Ekskavatoriai sustatyti. Čia matomai ne per seniausiai ir buvo. Nieko nelikė. Tik vienas angariukas. Ir čia va dar paskendęs namas. Jo. Žiauriai. Viena yra matyti per YouTube, televiziją ar dar kažkur apie visą šitą stichiją. Kita yra pamatyti gyvai. Jo, panašiausia čia yra į purvo nuošliaužą. Turbūt tik taip tiksliausiai reikėtų įvardinti. Pelenų ir purvo. Na jo, artimiausias ugnikalnis tai yra tas Semeru, kurį filmavau rūkstantį. Dar šiandien paskaitinėjau karo situaciją, blemba sunkiai ten, aišku, laikosi Ukraina, maladėts, panašu, kad rusam ten su savo paradu nepais kortą ir gerai. Šožiu, reikės dar šiandien vakare padaryti trečią pavedimą, du jau padariau pavedimus prieš tai, praeitus mėnesius, tai dabar šiandien padarysiu dar trečiąjį pavedimą. Jūs irgi nebūkit abejingi, žinau, kad daugelis jūsų turbūt jau prisidėjo, bet vieno karto neužtenka, reikia pastoviai palaikyti Ukrainą, karas intensyvėja, reikia padėti broliam. Pašnekėjau su vietiniu, tai jo sakė, išsivežė ugnikalnis. Tas pats Semeru prieš 5 mėnesius. Tai lava, pelenai ir visą šitą masę nunešė 3 kaimus. Štai visa teritorija, kiek pavyko nufilmuoti. Tai jie buvo 3 kaimai, viską nušlavė. Tai jau tai va stovi 5 mėnesiai, aišku, pabiški konstrukcijos prasidėjo, nes ir tiltą nunešė per šitą tarpeklį. Taip, žiaura, žiaura, matulė gamta. Ir labai įdomi atmosfera. Tai čia, ta prasme, kadangi 5 mėnesiai, tai žmonės jau čia spėjo išsikurs savo bizniukus. Nasi Goren pardavinėja žaislus visokiausius, vieni atvažiuoja, matosi tokia susigraudinė, tai gal gyveno ar artimieji gyveno, kiti žvengia, linksminasi, tokia pusiau kapinių ir pusiau atrakcijų vieta. Tai tokia labai įdomi atmosfera. Nors šiaip indoneziečiai, jie nelinkia ilgai gedėti. Jie tai žiūri gyvenimo ciklą biškį kitaip ir pagedi biškį ir paskui vėl jiems viskas pasimiršta. Jo, tai dabar šilsime kalną, paskui leisimės. Na jo, vaizdelis tai toksai krypė. Viskas paskandinta. Viskas. Aš sakau tam vyrukui čia, kiek žmonių žuvo. Sako, nežinau, kiek žuvo. Bet sako, žinau, kad 3 kaimeliai nunešti buvo. tikrai to žodžio prasme. Prieki debesiukai. Baigiu priartėti prie miestelio. Dampit. Dampit, Gambit. Liko 5 kilai. Turėsiu 100 tramų. Ten pavalgysiu. Bandysim ieškoti kažkur miego vietos. Gal be išvarimų dabar. Tikiuosi. Nu, nereikia lysti jokias privačias teritorijas. Bet kartais ir tai nepadeda. Kažką suradau pavalgyti. Vištieną. Užkasim. Atsigert. Bliama, čia per tą debesį taip sudemo. Nors dar tik 5. Taip turėtų būti tamsiai pusė 6, ne 5. Nu, okei. Šiandien ilga diena. Bet šiaip gerai keltis 5 ryto. 6 pradedi. Tai nemažai gali ir numinti. Ir šiaip gali ilgiau kažkur pačilinti, pasisėdėti, pasiskaitinėti naujienas, nes diena trumpa, tai kai anksčiau pradedi, tai dar yra to laisvo laiko biškį. Na, debesėlis nepralenkė, pradėjo lyti, dar kol kas padoriai, ne audra. Ir nusižiūrėjau vietelę už 4 kilų, tai toksai kaip ir miesto pakraštys, matysim. Pais, nepais. Ten toksai, ką aš žinau, pusiau miškelį, kaip ir turėtų būti okei. Na prasme, jau ne kažkokios įmonės ar sandėlių teritorija. Ten kaip ir toks atskira zona. Gerai, dedu kamerą, nes beslipilyje kamerai čia nais čia. Tai va, čia tas mano leptelis, kurį buvau susiradęs, kurį turiu pereiti į miegojimo zoną. Pereiti. Bet ten vanduo iš apačios net kyla. Tai žodžiu, čia be šansų, be šansų. Tai manau, kažkur ant keliuko miegosiu. Prie keliuko. Šiandien nelabai, nu, saliginai neaktyvus takelis, tai gal neužkliūsiu čia labai kažkam. Einu pasižiūrėti, kur geriau. Nu jo, čia užtaikiau ant lietučio. Nu, pasistačiau. Taip statausi, paskubom viską, daiktus kraunuosi, čia šlapia lyja. Jau pats pusiau visas irgi kiauras ir tada tai pagalvoji, nu jo, yra tų, biški rasoja, yra tų pliusų Indonezijos, sakykime, nu ir ne tik Indonezijos apskritai, kas arčiau pusiaujo, kad tas klimatas, nu, šilma visada, negali ramus sušlapti, pasidėti va šlapes kojines, striukę, batus, rytoj ryte, nu okei, užsidėsi šlapius, praminsi pusvalanduką ant šilumos ir vėl viskas sausa. Jokio šalčio, jokių kaulo laužimų, jokių termorūbų, nu, jokio čiauraus vėjo. Tai yra tų tokių bonusų klimato kaip sakoma, šiluma kaulų nelaužo, tai sakykime, čianais tikrai šitas pasakymas galioja, nes, nu, per 4 mėnesius net negalvoja apie kažkokį šaltį, ar dar, nežinau, ar rūbai spės išdžiūti, ar jausia sausas, ar patogiai. Va šitų visų minčių nebuvo. Lygnant Skandinavijos kelionę, tai ten, ta prasme, vos ne valandinis, kasdienis dalykas. Valandinis dalykas, ar žydžius, ar čia kur pasidžiauti, kur šilčiau įlysti. Čia nais biškai atvirkščiai ieškai, kur šalčiau įlysti, atsigaivinti. Bet va, kas liečia tą patį tokį komfortą, faktas, tu prakaituoji, nu, principė 24 valandas, tiek minant dviračių, tiek miegant. Nu, miegant mažiau, bet vis tiek, kai va čia įlendi, tas pirmas toksai šuolis, kai įlendi į palapinę, būna prakaitų išmušimas, o paskui jau normaliai. Nu ir tada jau antras išmušimas, kai jau išlendi iš palapinės, pradedi pakuotis, gerai jeigu pavėsi, bet jeigu ant saulės, jau bum, vėl pradedi prakaituoti. Nu ir taip 4 mėnesius. Tai turbūt kiekvienas suprantat, kad prakaitavimas pastovus, nu, nėra komfortas, bet, nu, va, sakau, yra tokie pliusai, minusai tokiose valstybėse vakeliaujant, kad, nu, tu prasme, tų šalčio faktorių, nepatogumo faktorių, nu, jų nėra. Išlapęs, tai išdžiūsi, žinai, kad išdžiūsi, lietus taip pat šiltas, dabar kiek 28–29 laipsniai. Aišku, neišdžius šiandien tau per naktį palapiniai, nes per daug drėgmės, bet rytoj ant saulutės, ant vėjuko lengvo, viskas išdžius. Ir žinai, kad nesušalsi, nu, tokių yra, va, faktorių, pliusų. Nes va dabar kiek aš turiu sušlapusių rūbų ir tai pagalvojus, va, kokioj Norvegijoje atsikėlus prie 12–13 laipsnių ir taip užsidėti viską šlapę, nu, aišku, tas ir būdavo. Ir ne vieną, ir ne 10 kartų, daug kartų buvo ta situacija Skandinavuose, bet, nu ką, pripranti, paskui su savo kūno šilumą išgarini po truputį. O čia tai net kartais džiaugiesi, kad šlapia užsidedi daiktą rūbą ryte, tai tokia biškia atgaiva, atvėsuma. Jo, tai va tokie, ką va dabar taip toptelio įgavo mintis, kas tikrai yra skirtumų, sakykime, pliusai. Prie prakaitavimo, sakykime, irgi pripratau, nors aš nesu tas žmogus, kur ten daug prakaituočiau, bet, nu, patys matot, net ir aš daug neprakaituojantis žmogus, kiek aš prakaituoju, tai įsivaizduokit, žmogus, kuris daug prakaituoja ir čia atvarytų, tai čia irgi vienas toks iš faktorių atsirinkti šalis, kur keliauti, nes, nu, vienam atrodo, va, Balis, va, čia tropikai, viską, bet, nu, ten Balį kažkur paplūdimyje ir pakrantį pagyvenus, tai turbūt katorga būtų. Ir šiaip sutikau nemažai užsieniečių ir iš Amerikos. Kiek aš čionais Balyje pasibuvau kelias dienelės, tai teko pabendrauti, tai daugelis sako per karštą, tu prasme, per daug drėgmės, per karštą nelabai limpa. Bet aš pripratau, aišku. Mano buvo iš karto jau tokios ekstremalesnės sąlygos, iš karto į Sumatrą ten. Bet kuom gerai, kad, nu, Indonezijoje apskritai gali pasirinkti, kur tu nori gyventi. Salos centre vėsiau, jeigu kalnus iš viso pakankamai vėsų, pakrantės jau karšta, tai turi opcijų, ne visur yra karšta. Jo, klausimas, kokį orą atsigabensiu į Lietuvą. Jo, tikiuosi gerą, tikiuosi gerą. Tai va, šiandien tokia labai įvairi dienelė, išvarė, tada upėje radau vilkiką, kažkokiu naftos produktų, neaišku, kiek jau stovinti, gulinti. Tada visa teritorija nunešta ugnikalnio, ta prasme, plus dar nenuspėjau nufilmuoti prieš 10–20 km sunkvežimis pusiau pakrypęs stovėjo ant gatvės, tai visas ratas buvo išneštas, išlūžo, atrodo, šis ar kažkas ten. Žodžiu, tai jo, Indonezija. Čia žemė dreba. Tikra tiesa. Einu ilsėtis, gerams vakaro, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad buvot kartu. Susitiksime rytoj kelyje. Nu, tikiuosi, neišspirus šiandien manęs prie kanalo. Buvo 2 bachuriukai privažiavę. Pravažiavo, ten kažką šliuzą pareguliavo. Matomai tiekmė vandens. Viskas. Pasižiūrėjau, okei, hai. bye bye ir viskas. Nemanau, kad čia mane spirs iki.